Laidą pristato žvejybos įrankių parduotuvių tinklas Romada. Beprotiškai karštą rūpjūčio dieną į Karpinę suvažiavo beprotiškai smagi kompanija pažymėti mažos žvejų mūšio sukakties. Karpinės upėtakiai tokiame karštyje kipti griežtai atsisakė ir smagi kompanija turėjo griebtis visokiausių gudrybių. Dabar žiūrėkite, kaip viskas buvo. Žvejų mūšis švenčia mažą jubiliejų ir mielus žiūrovus iš karto įspėjo, kad rimtos žvejybos šioje laidoje nepamatysite. Su šitais personažais rimtai nesigauna. Didelis ačiū šios laidos personažams už ištvermę ir kantrybę filmuojantis baisiame 35 laipsnių karštyje. Ačiū ir žvino komandos vaikinams, kurie pasirūpino, kad laidos herojai kažką pagautų. Dėkoju kaimo turizmo sodybos Karpinė direktoriai Kristinai už šiltą priėmimą, puikius patiekalus ir tvenkinį pilną upėtakių, kurie dėja tokiame karštyje absoliučiai nekybo. Nepaisant to, visiems dar neatostogavusiems siūlau atostogas Karpinėje. Ten yra kur pažvejoti, pasimaudyti, vaikams yra kur pažaisti. O jūsų sugautą laimikį jums pageidaujant išvirs, iškeps arba išrūkys. O mes pradedam. Labą, kaip sakoma diena. Jo. Užvalgius. Tam kitko, ant kaulų turi gerai kipt. Maestro, pasakėte. Labą diena, gerbiami televizijos žiūrovai. Jūs valgėte, Raimundai, valgėte. Užvalgius. Šiandien yra neįlinis, labai netgi neįlinis žvejų mūšis. Tai yra, ačiū Dievui, 50 laida. Kiek honoraro įsivaizduojat, kiek honoraro man gal tai buvo ne už ką sumokėta. Va, ir šiandien laidoje. Ne kovos eiliniai žvejų mūšio dalyviai, šiandien laidoje kovoja. Valgis. Žvejų mūšio valgo, kol kas valgo, bet paskui kovos, aš tikiuosi. Kada jie jau valgo po ketvirtą porciją. Kada nustos jiems nešti maistą, jie gal pradės kovoti. Meluoja. Meluoja, jis trečią valgo. Numažinote, maestro, numažinote. Aš pirmąją, ne ketvirtą. Ir jūs ketvirtą, aš skaičiuoju, man už tai reikės sumokėti Karpiniai. O man iš vis dėkliu. Šiandien mus maloniai priėmė Karpinės kaimo sodybą, iš karto pamaitino, suteikė vandens telkinį. Upėtakių. Spėjau. Prūdais tiesiog. Taigi, pristatau komandas. Šiandien prieš žvejų mūšio draugus, bičiulius, labą dieną. Labą dieną. Kaip jūsų politinė karjera, tiesa? Vis gerin. Gerin. Vis gerin. Labai. Kyla reguliariai. Vis taip pat mylite konservatorius, kaip ir nepaprastai. Be galo. Be galo. Be galo mylite. Su galu irgi mylite. Taigi šiandien pristatau seniai žvejų mūšio dalyviai, žvejų mūšio veteranai, galima sakyti meškerės monstrai, karpių lyčių žinovai, Artūras Orlauskas. Per brūkšnelį Zakarauskas ir Gintautas Kirkila per brūkšniuką Klarkas. Prieš žvejų mūšio naujukus, kol kas naujukus, aš manau, čia yra nauji mūsų laidos draugai. Žavioji ponia, tikra upėtakių siaubė, Vilija Mičiulienė. Nedažnai bučioji ranką tikrai moteriai, jūs to nesulauksite. Ir antras Lietuvos karalius, tikras Lietuvos karalius po karaliaus Mindaugo, kuris jau dėja seniai numirė, o šitas dar vis dar dėja gyvas. Lietuvos anekdotų karalius, žvejų žvejys, Švedijos upėtakių ir lašišų siaubas. Monstras. Lekšnių ir menkių žinovas Raimondas. Kaip jūsų pavardė? Šilanskas, teisingai. Tavo laiko buvo toks Dovas Šilianskis, Izraelio knieseto pirmininkas. Nu, nežinau, ar turi giminystis ryšį, ar ne turi, bet kažkas. Kas yra? Mėly gerbiami priešininkai. Taip. Mes norėtumėm jums palinkėti prieš žvejybos varžybas. Dainą. Padaryk, Klarkai. Padaryk, upėtakį gal. Nu, va.
Так, mes tokie. Mes paprasčiau. Kaip sakoma, kultūros mainų tvarkoje, mes, taip sakant, trys. Jums gražos. Jo, gražos, trys. Mūs aplankė žvejo mūza, mes kabinsim kukurūzą. Mes ne prie kojus. Aišku, ne prie kojus. Kabinkit. Jūs kabinsit kukurūzą, mes parodysim jums. Mūza. Guza. Guza. Einam, viskas, žvejojam! O sofa, sofa, kokia stora, o sofa, sofa, valgyk tu mažiau. O sofa, sofa, ko tu nori, o sofa, baig tu ir nelis daugiau. Tarp kitko, kai kas gali pagalvot, kad čia daina apie... Ne. Apie... Ne? Ne. Supratau. Taigi buvo pasakyti apie ką daina. Apie sofa, taip, sofa. Sofa. Jeigu norit pažiūrėti, vėjai, reikia gaudyti žuvį, eikit su manim. Kas čia dabar? Ai, čiagi konkurentas. Jo, jis nori nuviliot mus nuo geros vietos. Durnesnių paieškok! Nu, pakartauju. Ai, taip, kad matyčiau, kur eini. A dabar gerai? Batsiuvys. Batsia. Nu. Eina, tai. Tai kaip per tą batsiuvį. Ai, tegu būna. Oraigi. Ką jūs čia gazdinat? Mums kimba. Kimba. Pas mus jau buvo 8 kibimai. Katiniukai, aikiste, aikiste. Oraigi. Myli socialio, aš viena. Kūrainiai. Dangui tam sirudens tie baugai sugrįžt ar vieną kartą. Ei, kūrainiai. Pareina, be reikalo mes jau uždainavom, jis ateina. Maestro, pamiršot ką nors? Gal granatą kokią palikot, ne? Jei mano, no. Niekada negaudžiu su elektra kaip jūs. Klausyk, nu, vat sako ramę vietą, atsisėsit, ramiai pasėdėsit, nu vaikšto, pirmin atgal, dirbt neįmanoma. Kur čia kipskai tokie snukiai vaikšto? Stop. Vo. Klausyk, ima kirs, kas tau sakau, greitai. Ai. Rupužė tu. Yra. Palauk. Pala. Viskas tvarkoja, ištraukiu. Va, atkabink, kas ten yra. Kas yra, žuvis? No, grožis. 4 kilai yra 4 kilai. Būt polidėr, jis sako. Palaikyk pinigus. Pinigus? 60. Ten yra 14 upėtakių. Aha, supratau. 50. Tavo būdė ten. Aha, supratau. Aš einu. 25 būdė. Aha, kur tu eini? 25. A tu durnas, e! Бала, аж пинигу скачу. Бала! Это бала так... Чеги не жвеи, бака тут... Ir čia pinigai, ir čia kažkai nesąmonė. Kiek čia buvo, nebesuprantu. 50. Nekimba! 20, 70, 80, 120, 130, 180, 180. Pasiimėčiau. Nekimba! Einu pažiūrėti. O, pažiūrėk. Nekimba. Kur tavo akiniai? Ai, gerai. Kur tavo kepurė? Žuvies daug.
bet nenori valgyti. Aš su žuvim kalbėjau. A? Nekimba šiandien. Dar vieną ištraukiam, apgaudom Zagarauską. Kaip sekasi? O kur tavo kepurė? Kur tavo kepurė? Paskendo. Va, tavo pinigai. O tu į žvejybą visada tiek pinigų nešiesi? Čia mažai. Oi, labai diena. Aš tik atėjau pasakyti, kad dabar... Kad jos papai gražus. Hei! Oi. Jis kaip skaužiai. Antras dublis. Aš atėjau pasakyti, kad dabar žvejo žinios. Žvejo žinios. Sveiki, žvejai. Nuo šio laido norėčiau apžvelgti Mepso firmos sukriukes ir besivartančias blizges. Vasarą nederėtų užmiršti unikalios Meps legendinės firmos sukurtos vartyklės Timber Double. Jis skirta gaudyti ypač sunkiai prieinamose vietose, kur yra daug nuskendusių kliuvinių, medžių, labai daug žolių ir lelyjų. Kada vasarą skraido gausybė įvairiausių vabžių, bak sukriukė, nepakeičiamas masalas bet kuriam vandens telkinį. Sukriukė mituoja vabzdį, nukritusi į vandenį. Sukriukės ir guminuko tandemas pavadinimu Spin Flex skirta gaudyti dideliame gylyje su maža sukriuke. Net lietai traukiant blizgė laikosi arti dugno, o lapelis inertingai sukasi. Aglė Long Fosfo unikali šviečianti tamsoje blizgė, skirta gaudyti anksti ryte ir vakare, bei apniukusių orų. Aglė Furia – tai naujo dažymo sukrė su juoda, geltona ir raudona spalvomis. Šis sukrė labai veiksmingas skaidriame vandenyje ir telkiniuose su tamsiu dugnu. Sukrės gaminamos nuo nulinio iki penkto numerio dydžio. Pirmoji romados akcija skirta Interfisho firmos multiplikatoriui Illusion, kuris yra sukurtas 2010 metais, turi 6 guolius, unikalų greitį 7 prie 1 ir šią savaitę perkant šitą rytę, kitą rytę už 100 litų išsirinksite dovanų. Antroji romados akcija skirta Shakespeare'o firmos lengvai dugniniai pavadinimu Zeta 2,10 m ilgio, kur yra teleskopinė. Pirma dalis yra iš anglies, galūnė yra iš stiklo pluošto, užmetimas nuo 20 iki 40 gramų ir šią savaitę kainuoja tik tai 25 litus. Papildoma romados akcija Daivos Rytėm akcija. Swipfire X 3000 ir 2500 modeliams, kurie turi vieną golį, Twistbuster sistemą, IBS sistemą. Ir šią savaitę jūs galite įsigyti už jokingą kainą tik 49 litus. Na ir papildoma romados akcija nuoldų kortelio turėtojam. Visą šią savaitę romados tinklo parduotuvėse pirkite Quantum arba Zepco riperius ir twisterius su 40% nuolaida. Na, o kas negali atvykti į mūsų tinklo parduotuvę, visus kviečiam aplankyti mūsų elektroninę parduotuvę romada.lt. Karštis toks pat alinantis ir ne tik žvejoti, bet ir kvėpuoti sunku. Žvejoti sekasi ne visiems vienodai. Vieni traukia dainas, kiti... Karšta, dieve, kaip čia karšta! Suklausyk, tu ne mane valyk, tu žiūrėk, ar tau kimba ar nekimba. Dabar galit su savo toletiniu popieriu kaip jau ir išeiti. Ačiū, jūs padėjot, buvo labai malonu. Eina, eina, eina. Nu kur padėjai pats, nu kur? Neina, rūpužiai. Tempiam, traukiam. Va, va, va.
Yra? Yra, yra, atrodo. Palauk. Yra, yra, yra. Palauk, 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 palauk. Nematau. Nemat, palauk, palauk. Va, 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 va. Štai. Na, we are the champions, my friends. Čia su rusišku akcentu. Parodom, parodom, parodom. Bendra šeimininė fotografija. Fotosesija. Neuždenka akių gyvulėliui, nu. Fas. Ne, ne, ne. Profil. Profil. Klientas su brandu. Įdėkite į maišelį šitą. Ana, ana maišelį. Visada. Kelintas jau aštuntas, atrodo. Viskas. Susikūpėm. Nors šiek tiek lies pat, paskui. Gerai, viskas. Oba. O nuo kelių metų tu žuvauji? Nuo aštuonių. Kodėl? Valgyt norėjau. Ai, supratau. O aš tai tipo valgyt nenorėjau, ne? Gal ir rūka nekimba, ne? Ne. Nepagaudat? Tai va grybaut buvo, nežinot ką veikti. Atvažiavot į karpinę, ką jūs čia žvejoja? Čia žvejoja visi. Čia visi žvejoja. A vat, kad karpiniai tokių grybukų. Tu žinai, kiek čia dozių iš jų išeina? Atsiprašau, jam šitas premjeras skambino šiuo metu. Premjeras. Premjeras. Eikit tamstą su savo grybais, atneškit mums čia galiką. Aš galiu nunešti Šilanskui parodyti. Galima, galima. Aš tai siūlyčiau taip padaryti. Jūs tą grybuką papjausikit smulkiais gabaliukais, sviestuko ant keptuvės ir patiekite mum. O po to parodysim Šilanskui. Farširuotą grybuką upėtakiais, jeigu galim. Aš taip supratau, Šilanskui parodysim per laiką. Per laidą, o mes suvalgysim. Gerai. Ir ką noriu pasakyti? Kai žvejai meistrai sotus ir žuvim lengviau. Taip, čia yra auksinė frazė. O jūs kaip visada, kaip tikras politikas, bet nekimba. Galiu dar vieną auksinę frazę pasakyti. Nelaimė viena nevaikšto. Tėvynė sąjunga, krikščionis demokratai. Čia devizas. Taip suprantu, kad čia devizas. Kokios partijos, priminkite dar? Čia jų devizas. Aš gal eisiu, man iš kažkur žemės byra. Supratau, jums byra seniai. Tarp kitko kur plūdė. Kimba. Kimba, kimba. O, kimba, trauk. Nu, kimba, kimba. Dar netrauk, dar palaikyk biškį, dar netrauk. Na dabar. Nu dabar. Nu ėmė normaliai. Škvalas. Valas. Tas su savo grybu čia. Vienas su grybu, kitas ateina. Nu kas čia per, aš nežinau, kas čia, kam čia daro? O? Šūdas. Galvoju, mano, beža lengvai, neskubėk. Neskubėk? Ne. Imi, stop. Kodėl stop? Imba. Opa. Na, Op. Давай. Упа. Чик. Кем. Опа. Yes. А куда ты сижуешь ты? Алкана. Ай, дел то. Пала, дети, кур, поим, палак. Я зу, только я цергий, ям тебя дешрау, как не скаудету. O jam neskauda, ne dabar? O kam tai pabučiavai? Aš myliu jį. Ai. O aš tipo ne, jeigu jau pagavau, tai reiškia nemyliu, ne? Violeta, nu. Loji, ką? Aš labai džiaugiuosi, kad tu pagavai žuvį. Ai, nedidelė tokia. Nu tai nesikuklink jau, gražiai. Nu 35 karšiai, tai tu pagalvok dabar. Šitas mes vos čia, va, ir Raimis vos stovi, aš ir vos stovi nuo karščio. O žuviai, aš dar pagausiu, gerai, galima dar pagauti? Ar reikia. Galima, reikia, bet aš didesnė dabar, gerai? Labai gerai. Raimį dabar aš gaudysiu, gerai. Violeta, dar... didesnė žuvį. Mes du vien... Aš pati, nereikia jokios, aš pati sugausiu.
Man reikia slieko dabar. Padarykite, kad jinai sugautų didesnį žuvį. Nereikia, aš pati pagausiu, aš pati, man nereikia, kad kažkas vadovautų, varytų žuvis. Čia ne medžioklė, aš pati pagausiu, jos ateina pas mane pačios. Jūs tik man netrukdykit. Padarykite taip, kad jinai pati pagautų didesnį žuvį. Klausyk, Mindau, kad neruokta manęs. Aš pati gaudu, aš pati, nesvarbu, kad ir mažutės ar didelės, bet aš gaunu pati, čia nėra jokios apgaulės. Aš žuvį ištraukiu iš šito tvenkinio. Ir čia žuvų yra visai nedaug, gal trys. Vieną jau pagavau ir dar liko dvi ir aš jas pagausiu. Ar duos kas nors neslieka, neduos? Kur, nematau. Pala. Op, yra. O, Klarkas, matai, Klarkas traukia. Vėl Klarkas traukia. Tu matai, kaip jis atrodo. Jam tik ir trauk, nes jisai tikrai iš eketės trauktas vieną kartą yra. Gaudai, ne. Baikit, čia viskas, žinok, ne Klarkas čia neprie ko, čia Zakarauskas. Paėmė iš tavo partijos kokį nors pasamdė, palindo po vandenį ir kabino. Į, trys, ar keturis, kelintas. Šešta, penkta. Karpinė yra gražu ir ypač į karpinę reikia važiuoti su šeima. Jis vyras čia pagaus upėtakį, moteris čia pagaus meilužį, tai yra išsimaudys, atsiprašau, išsimaudys moteris, basiniukė. Va, vaikai pasisups supinėse, irgi išsimaudys tam pačiam basiniukė. O vyras pagaus dar vieną upėtakį. Iš tikrųjų, gerbiami žiūrovai, filmavimo sąlygos yra ypatingai. Tiesiog nežemėje žmoniškai sunkios, nesgi tokio stalinistinės, nepabijokim šito žodžio, zakalko, grūdinimo stalinistinio žmogus, kaip Raimundas Šilanskas. Ir tas neatlaikė, vat matėte, jo skandinį. Visa nenuskendo. Tam turbūt yra priežasčių. Bet skandintis jie. Vėl traukia. Vėl traukia. Žinok, yra toks žodis parazitai. Ką reiškia? O kur? Pala. Kur, nematau. Ir aš nematau. Va, matau. Jo. Oi, čia vaikiškas visai. Gera žvejyba. Tokios geros žvejybos da nebuvo pastarosius 20 metų. Nežinau kaip jūs, bet aš da toj saloj nebuvęs. Nenulyksite laivu, nenuplauksite. Nei lėktuvu. Pagu, supa vandenynai. Pagu. Kimba upytakiai. Ten. Pagu. Gražius ten merginos. Pagu. Bet žvejyba ten geriau. Gera. Of course. Sunkus tas žvejo gyvenimas, nebijokim to žodžio. Įtemptas. Ponas Zakarauskai, sėkmės. Dar kartą pasakyk. Laimės ir džiaugsmo asmeniam gyvenime. Ei, Raimė, valdykis, Raimė. O dabar tai bus. Ungazum, vergiai zaura, šagės. Čia man saulės smūgis bus kažkaip durinė diena. A čia kas buvo? Undinė. Jeigu pastebėjai, tai jos, kaip sakyt, odega atrofavusiai, pasidarė dvi kojus. Svarbu, kiti pelekai nesitrofavo. A, tie, tai jie, matau, kad normaliai. Ties kuo sustojom, garbusis? Mane neramina tie, reiškia, pelekai viršutiniai. A. Du. Parkai, aš taip žiūrėjau, stebėjau visą tą, sakysim, turnyrą, pavadinkim taip. Ir galiu konstatuoti vieną. Nežiūrint visų politinių oponentų pastangų ir žabangų, mes su tavim pagavom 4 kartus daugiau žuvų, negu tas vadinamasis karalius. Aš tarp kitko galvoju, kaip pasiaiškins, pavyzdžiui, tas anekdotų karalius, kad jam nepavyko pagauti žuvies? Ne karališkas reikalas, man atrodo, žuvį gauti. Tu
tu teisus 100%. Gerbiami žiūrovai, aš galvočiau, kad mes paliekam karalių su Vilė neginti mus pavytnos, aišku, tai beviltiškas reikalas. Ir norime pasveikinti jūs visus sėdinčius ten už ekrano su tuo, kad jūs sveikinate mus su... Sėdinčius čia. Sėdinčius čia su pergalė, Klarkai. Su pergalė. Viktorija. Viktorija. Ne, reikia. We are the champions, my friend. Mūsų laida šitoje vietoje dar nesibaigė. Mes, kaip pastebėjo, žuvies nesvėrėm. Laukite tesnio. O šią dieną viso gero. Štai maždaug taip viskas atrodė tą beprotiškai karštą rugpjūčio dieną Karpinėje. Žiūrovams, negalėjusiems pasižiūrėti laidos įprastų laikų, siūlau apsilankyti tinklalapyje romada.lt, kur rasite visas šių metų laidas. Laidą pristato žvejybos įrankių parduotuvių tinklas Romada.